Šiais metais bus pradėta remontuoti Gegužės pirmosios gatvė ir keli keliai iš Lynakiemio. Tai kas tai finansuoja, kokie darbai bus? Iš tiesų labai čia reikalinga investicija dėl to, kad Lenkijos keliai yra padalyta pagal panaudojimą. Vienu žodžiu, yra valstybiniai, yra vaivadėjai priklausantys apskričiai ir valšiams. Gegužės pirmosios gatvė Oškinių link ir link Šlynakiemio, nes renovacija baigsis ties sankryžą Oškiniuose, ties Burauskais. Tai vienu žodžiu, nu, didesnis judėjimas yra apskrities keliais negu Valšiaus gatvėmis. Tai vienu žodžiu, jau gautas finansavimas, tai čia yra specialaus, aš vadinu jį premjero Moravieckio fondo, vienu žodžiu, vietos investicijom paremti. Vienu žodžiu, Seinų apskritis pasistengė, gavo 1 100 000, 250 000 nes jau esam po konkurso varžyti, nes laimėjo į Suvalkų įmonė kelių. Vienu žodžiu, 250 000 duoda Seinų apskritis ir 250 000 Valšius. Mes buvom numatę didesnį sumą, nes pagal sąmatą, bet konkursas dar gerai buvo, pavyko, taip kad tos lėšos iš trijų vietų ir tas kelias bus šiemet jau padarytas. Žinoma, be šaligatvius esam padarėmės Punsko savivaldybė, nors šis Seinų apskrities kelias, kai vykdėm kanalizacijos ir vandentikio darbus, tai būtent šaligatviuose tas vandentikis ir kanalizacija yra, tai tuos šaligatvius atnaujinom. Žinoma, jau čia praėjo gal daugiau kaip 10 metų, bet jie yra tvarkoje, tai čia asfalto danga. Kada planuojama darbus užbaigti? Na taip, man atrodo, kad turėtų, jei ne gegužės mėnesį, tai birželio mėnesį pradėti ir čia daugiau netrunka kaip mėnesį šitie darbai, žinoma, kai kur reikės dar ir perėjos paruošti, iškeltos perėjos, saugios perėjos, taip kad man atrodo, kad čia keli mėnesiai ir turėtų būti padaryti darbai. Tuo labiau, kad Seinų apskritis pateikus yra nauja paraiška ir priejo. Ta paraiška, prie kurios dar konkurso nėra, bet mes kaip Punsko savivaldybė ir Seinų apskritis irgi, o lėšas dalį lėšų gauna iš maršalo įstaigos Palenkės vaivadijos, taip kad bus Ugnigesių gatvė irgi patvarkyta link Punsko kaimo, tai vienu žodžiu apie 960 metrų irgi naujos asfalto dangos, kur niekur šalia gatvio biskutį, bet jo jau nedaug, nes irgi tenais mes esam nutiesęs šalia gatvius ir kai kurioje vietoje tik jie pataisyti reikės. Tai vienu žodžiu, dvi tokios investicijos Seinų apskrities, kurios bus vykdomos Punsko savivaldybei ir tuos darbus irgi tuo pačiu irgi norėtų užbeigti šiemet būtinai ir aš galvoju ir tikiuosi, kad tai viskas įvyks. Nu, į vasaros pabaigą turėti šitas dvi naujas dangas. O kokie keliai bus tvarkomi toliau, kas planuojama? Tai mes irgi laimėjom konkursą jau kaip Punsko savivaldybė, tai vienu žodžiu Agurkiai Navinykai kelias, tenais 2 km 200 metrų. Šitom dienom bus paskelbtas konkursas, kad darbų rangovą išrinkti. Dar kol kas kainos geros, tai man atrodo, už tai skubam greičiau konkursą dar prieš kitas savivaldybės, kad greičiau padaryt. Tai yra nemaža atkarpa, žinoma, tenais truputį šalia gatvio yra, nes eina per vienų gyventojų Navinykuose kiemą. Tai vis tiek dėl saugos turi būti perėja. Vis tiek, kai asfaltas yra, tai greičiau važiuoja negu žvyrkeliu. Tai turim šiokios tokios apsaugos priemonės irgi įvesti. Tai šitas kelias. Na ir du keliai, kuriuos tikiuosi, kad gali pavykti. Tai vienas kelias tai yra Kampuočiai Burokai. Kodėl jisai? Dėl to, kad jis yra link sienos su Lietuva. O mums liko po konkurso iš pernai metų Paliūnų kelio padarimo iš Lenkija-Rusija programos, liko 900 000 zlotų iš Europos Sąjungos, tai mes norim juos padidinti rezultatus veiklų, vienu žodžiu, dar daugiau asfalto, daugiau kelio ir tenais irgi yra maždaug 2 km naujos dangos. Ir tikiuosi, nu gal birželio mėnesį turėtum žinoti, ar mums patvirtina tuos papildomus darbus, kai tikim, ir naują kelią, kaip naują rezultatą. Ir irgi šiemet norėtum tai padaryti. Čia greičiau, kad iki spalio pabaigos kažkur tuos darbus, nes kol užtvirtins, kol viską, nes mes jau dokumentus tai turim, tai va šitas. Nu ir su privačia įmonė kalbamės dėl šaltenų,
Kodėl Šaltieniai, tenais labai didelis judėjimas yra sunkvežimių ryšium su Via Baltikos kelio statyba. Ir žvyras yra vežamas tuo keliu ir norim, kad dalinai Punsko savivaldybė, dalinai privati įmonė, kuri vežioja žvyrą, galėtum šituo atveju greičiau, kad išbetonuota kelią, stora danga, kad garso nebūtų, dulkių nebūtų ir žmonės, ir mūsų žmonės galėtų geresnė danga važinėti.